Labas draugai, renkamės. Tojaus minutę. Opa. Labas draugai, atsiprašau šiek tiek, bet labai svarbi tema, spontaniškai, bet nespontaniškai, specialiai, bet netyčia. Kaip jūs, ką jūs veikiat savaitgalį, kaip nuotaikos, kaip jaučiatės, kas naujo, kas gero, ar lavina, tobulina save iki begalybės, nes ar jūs galvojate, kad jūs viską žinot ir viskas, ką jūs svajojate arba ką norite pasiekti, yra neįmanoma, jūs viską padarėt ir viską bandėt, bet dėja, to neįmanoma pasiekti. Šiek tiek toks retorinis klausimas, bet labas visiems, taip, labas. Aš iš ką per reikalo, kodėl? Mane, aišku, dažnai tai išduvinėjo tos klausimus ir žinote, kad aš rašinėjau video, atsakydamas, nu ką aš manau apie vieną kitą dalyką ir jeigu tai kažkam praverčia, nu, aš laimingas. Ir visada, nu, dažniausia mane žmonės klausia, kaip pasiekti savo tikslų. Nu, yra daugybė iškų žmonių, kurie net nemano taip, kad yra kažkokie tikslai, kad yra kažkokie norai, tiesiog jie gyvena, kaip gyvena ir viskas. Bet man asmeniškai, aš esu tą žmogus, kuris domisi savigda, domisi žmogaus, tokio kaip individumų, kaip asmenybė, ir ta psichologija, ir neurofiziologija, ir biologija, ir ko tik norite, man įdomu žmogus kaip pats. Toks kūrinys Dievo ar gamtos, ar evoliucinis, jau čia man labai domina jisai, kaip jis funkcionuoja, kaip jis veikia, man labai tai įdomu. Ir aš manau, aš esu tikras to, kad kuo daugiau mes save suvokim, kuo daugiau mes save suprantam, kuo daugiau mes mokame save naudoti pagal paskirtį, jo, išnaudoti savo resursus, talentus, tai, ką mes turime viduje, ką mes išmokstame į tiesų įgūdžius, to mes ir laimingesni, ir greičiau galima pasiekti savo tikslų svajonį. Ir šiandien norėčiau pakalbėti trumpai apie tai, kas trukdo pasiekti. Ir kasgi trukdo, o, jau čia 100+ žmonių, super. Ačiū, man smagu, kad jūs žiūrite, skiriate tą laiką. Darau dar YouTube'e, mes čia darom Aliansium, jeigu žinote tą projektą. Ir savo Facebook'e. Liuks, ačiū draugai. Taigi, iš esmės, žmogui trukdo pasiekti jo tikslus ir gyvendyti visus savo svajonės realybės suvokimus. Aš jį taip vadinu, šitą problemą. Realybės suvokimas, kada mes nesuprantam, kas yra kas. Ir vietoje to, kad įsiaiškinti ir suvokti, kas yra kas, mes ieškom pasiteisinimų, ieškom pretekstų, pasiteisinu, kodėl mes nedarome arba nesugebam suvokti tos realybės. Ieškom pasiteisinimų tam, kad nesuvokinėti ir nemokintis, jo, suvokti, matyti, identifikuoti tą realybę. Aišku, tas realybė, ką turiu minį aš, tai yra tada, kada mes suvokiam dalykų esmę. Galim leistis labai primityvius ir tokius keistus palyginimus, tokius, kad tam, kad funkcionuoti elektros įrenginiui, kavos aparatui ar televizoriui, jam reikia linga elektra. Ką nori fantazok, bet realybė tokia, kad jam reikia energijos elektros šaltinis, 220 ar 110, nu, ar 24 voltai ar 12, čia kaip kokios technologijos. Nieko kitaip tu nepadarysi. Ką tu nebedarytum? Kaitintum ant saulės, nežinau, suktum dinamo, nu, aš taip, jo, jokauju. Iš esmės, melstumis, prašytum Dievo ir taip toliau. Ir
Nemanau, kad yra kažkoks žmogus, kuris suvokia absoliučiai visą realybę ir kas yra mūsų visatoje, kas vyksta Žemėje, kas yra tas žmogus, bet yra žmonės, kurie suvokia daugiau tos realybės ir atitinkamai jiems gaunasi lengvai tai, kas kitiems, kurie nesuvokia tos realybės, tų dalykų esmės, ką kitiems nepavyksta tai pasiekti, turėti, suprasti, suvokti, paaiškinti. Jo, arba taip gyventi, pavyzdžiui, mes kalbam apie geresnės kokybės gyvenimą, arba apie žmogų kaip individumą, kaip geresnė savęs versija. Aš dabar kalbu, nu, jeigu jūs mane stebėt, jūs žinote mane, kas pirmą kartą mato aš Evgenijus Černyš, galite pasigūglinti, paieškoti mane, ką aš darau, bet iš esmės, vat aš vat mastau, mokinuosi, lavinu save ir tai man leidžia pasiekti, nu, manau, tikrai neįtikėtinų rezultatų, aišku, jie man tik tai geri, smagus ir aš jų noriu. Nebūtinai turite mane lygiuotis. Net nebūtinai, jo iš vis nereikia lygiuotis į nieką, reikia žiūrėti savę. Taigi, ir čia labai svarbu. Paimsim paprastus pavyzdžius. Ką reiškia realybės nesuvokimas? Nu, tarkim, milijonų uždirbti neįmanoma. Kodėl? To, kad tu negali, arba tu nežinai, arba tau nepavyko dar kol kas. Ir aišku, jis apaugo įvairiais, nežinau, šakom, lapais, tarakonais, tokiais, kad ten verslininkai niekšai, pinigų ten, kaip ten, sažiningai neuždirbsi, nu ir bla bla, apauga visom tų tokiom. Nu, čia galima sakyti pletkai, galima sakyti istorijos, galima sakyti, nežinau, mitai, kaip tik nori. Ir tai liečia visiškai absoliučiai visas gyvenimo sferas. Tai yra sveikata, emocinis intelektas, tas vidinė laimė, harmonija, jo energijos turėjimas, toliau santykius ir su artimais, ir su tolimais, ne, ir versle, ir su kolegom, ir su savo šeima, ir be abejo finansus, pinigus, ne, ta galimybė pasirūpinti savimi, savo šeima, nu yra, galbūt šeimos ar vaikų ateitimi, suteikti jiems tai, ko jie nori, galbūt gero universiteto, kurio kaip ir neprivalo tėvai, ne, bet labai norėtas. Suteikti galimybės mokintis ar dar kokiu nors, nežinau, eksperimentinę laboratoriją pastatyti, ne? Gal pas jūs auga vaikas, būsimas didysis mokslininkas. Ir kad jam nereikėtų, pažiūrėti kažkokios labai sunkiais keliais, kad kas 70 metų artėjant prie mirties būtų pripažintų. Nu, kas irgi nėra blogai, bet... Ir vat šitas mane visą laiką aš... Pradžiai, kai aš buvau, nu, vaikas, gal paauglys ir paskui saugęs, nu, aš gyvenau tarp tų mitų. Kas yra įmanoma, neįmanoma. Paskui aš pradėjau, nu, samoningėti, galima sakyti, ir pradėjau kaip dėmesį, kad to kodėl žmonės šneka, kad tai neįmanoma, tik tai tie, kurie to niekada nebuvo pasiekę. O tie, kurie, nu, tai pasiekė, kažką, nu, turėkite savo autoritetus, kažkokios, tai turėkite savo, kažkokius žmonės kaip pavyzdžius, kur galbūt jų gyvenimą, nu, sąlyginai arba jų pasiekimais, jūs irgi norėtumėt taip pat džiaugtis, kaip ir jie. Rezultatais gyvenime, nesvarbu. Ir aš galvoju, keista, kodėl tiem, kurie tai pasiekia, tai norma, o tie, kurie tik nepasiekia, sako, tai neįmanoma. Ir labai keista. Ir man, aišku, buvo toks gyvenime lūžės, niekada mano asmenybė kaip susidvejino, ne, iš tikrųjų aš kaip ir matau čia faktus, bet ir čia matau faktus. Nu, tokius, kad jie sako, nu, matai, tai neįmanoma, aš neturiu to, aš negaliu to pasiekti. Tai ir randa be abejo daugybė įrodymų. Ir yra tie, kurie sako, nu, tai čia dariau tą, yragi faktai, kaip daro. Bet kokios srity, dainininkas ten, ar mokslininkas, ar sportininkas, ar verslininkas, visiškai nesvarbu. Įvairių yra kelių, nu, kažkiek lengvesnių, kažkiek sunkesnių, bet tie žmonės nuėjo tą kelią. Taip, kelių nebūna vienodų, faktas. Ir tada aš pradėjau galvoti, ir labai rekomenduoju jums, jeigu jūs norite, o jūs tikrai norite rezultatų, nes jeigu šeštadienį į pavakarę, vakare, žiūrit mane, tai jūs tikrai norite didesnių rezultatų, ekstraordinarių rezultatų savo gyvenime. Kažką tokio ypatingo, emociškai, finansiškai, kaip tik nori. Ir aš pradėjau galvoti, gerai, a kur tiesa? Ir aš tą tokį suvokiu kaip vat, realybės suvokimo. Be abejo, aš realiai suvokiu, kad ir tie žmonės, kurie pasiteisino, aš suprantu realybę, kad jie tiesiog nenori, nelavina, neieško žinių ir atsakymų, kaip tai padaryti, o ieško to, kad dėl ko tai negali būti įvykdyta, įgyvendinta. Aš tą realybę suvokiau. Anksčiau aš galvojau, kad galbūt tu turi tokiu gimti. Gal tau turi kažkaip atsitikti. Nu, daug dalykų, ne? O realybė buvo tokia. Tai yra žmonių pasirinkimas. Ir realybė yra tokia. Žmonės, kurie kažką pasiekia, jie irgi dalinasi. Dalinasi. Tarp kitko, draugai, įdėkit papačią nuorodą. Laukit, aš irgi turėčiau. Pas mus rytoj renginys.
kur bus pagal Jurgį net vat, labai gerai, kad dalinasi realūs žmonės su realiais rezultatais. Pavyzdžiui, verslininkas Jurgis Adomavičius, kiek ten liktis, aš nežinau, man sakė, jo, ten 15 milijonų apyvartą per metus. Tai visgi kažkoks yra realus rezultatas, realus žmogus ir jisai gali papasakoti tą realybę, kaip jis tai daro. Ir jis tą daro, pasakoja. Vau. Wow. Be abejo, galima žiūrėti kažkokius kitus blogerius, nu nežinau, aš jų nežiūriu, bet turbūt yra, kurie apkalbinėja, viskas blogai, nu tikėtina yra. Nu. Ten realybė, čia realybė. O mes dažniausiai arba ten, arba ten. Dažniausiai, visi aišku, norėtų būti tik ten. O jeigu tu ten, kur visi vat, netiki, nepalaiko, blokoja, jo, netiki tavim, jo, ir taip toliau. Kaip? Ir tu yra realybės suvokimas. Yra suvokti visumą. Jis neturėtų rožinių akinių, neturėtų iliuzijų. Ką manote apie tai? Yra logikos, racijos tame? Parašykit komentaruose. O aš surasiu nuorodą rytoj vykstantį renginį, mentoriaus diena, vieną kartą per mėnesį, bus du lektoriai superiniai, nu ir aš trečias. Taip pat, todėl ateikit, atvykit, bilietas kainuoja nieko, vakarienė, tik reikėtų dar surasti. Arba įdėkit man nuorodą, kas nors kas matot mane. Šaliausim į Messengerį, į WhatsAppą. Ir kol jūs atsakysite man, ką manote apie tai, yra racijos tam, yra kažkokios logikos. Ir noriu pakalbėti, negaliu, aš mėgstu labai realius pavyzdžius, kurie realiai gyvenime vyksta. Žiūrėkite, mes dažnai, kaip einam to, nu, man tas sąmoningumo kelias labai sudėtingas. Man geriau asmeninio progreso keliu, ne, kada tu progresuoji, augi, ne, mokiniesi, lavini save, jo, tobulini įgūdžius, dirbi su emociniu, dirbi su to pačiu protu, jo, įgūdžiais, formuoji save kaip naujesnė asmenybė, kuri teigiamai žiūri, pozityvi. Ne iliuzijai, viskas bus gerai, Dievo valia, tai yra iliuzija. Jo, taip pat, kad viskas blogai, irgi būna stebuklai vyksta, kada kažkaip ne, pasiseka, netyčiai vyksta gražus dalykai ir žmonės sako, o, wow, geras, nesitikėjau. Todėl, kol jūs gal kažką pasakysite arba užduosit klausimą, reikia būtinai įgarsinti, ne, kaip identifikuoti. Nu, pavyzdžiui, ne, kad ten lengvai pinigų neuždirbsi. Tai yra iliuzija rožiniai akiniai. Kažkur visi galvoja rožiniai akiniai, matyti viską gerai. Jo, gerai, tai yra kažkaip viskas bus fainai, aš ateisiu tą įmonę ir ten mane gerbs, mylės ir mokės atlyginimą, o tave gal atleis per 2 mėnesius, nes tu neatitinki jų reikalavimų. Kažkas ateina kokią nors naują kompaniją ir galvo, nu jau čia jie faini, produktas nuostabus ir aš čia taip tik visiems siūlysiu, taip žinot, užsimesiu pirk ir visi bėgs pirks ir aš gausiu didelį procentą. Tai yra rožiniai kiniai, kurie niekaip nesusiję su realybė. Ir tą reikia suvokti. Ir mes matome, kai žmonės laksto iš santykių į santykius, iš darbovietės į kitą darbovietę, iš kažkokių nors kompanijų, įmonių, arba nuo verslų vis bando ir nieko nepadaro. Jie gyvena, užsidėję rožinius akinius, jie gyvena iliuzijose, jie gyvena lūkesčiuose, jie nenori suvokti realybės. Kodėl? Nu, galim ir vaikystėje leistis, nueiti psichologus, psichiatrus, kaip jums pasako, kad va ten. Kokia ten pelenį, va, pasisekė, ar don kiperaitė tokia, pasako, maitino, o ne realybė. Jo, ne realybė. O Osvaldai rašo, kada vyks rytoj 11-12 valandą online. Tai visi siūlo dalyvauti, o tai ką mane niekas nerašo, mane nežiūrė. A, va, gerai, super. Ainerai, tu šaunuolis. To aš jums įdėsiu, nuorodą. Opa. O YouTube įdėkit draugai už mane, Ainerai, ačiū tau, įdėk, prašau. Iš karto einat, įsigyjat, ateikit. Bus 3 lektoriai. Bus geras pusdienis. Ir tarp kitko, visi šie lektoriai yra pasiekę realių rezultatų. Jie turi mažiausią, kuo didesnis gyvenime rezultatas, tuo mažiau iliuzijų, mažiau rožinių akinių. Jie yra, bet jų labai minimalu. Reiškia, aiškesnis realybės suvokimas. Tos tiesos įsivaizduomas, tai realybės. Realiai supranti, ne, kad taip ir taip ir taip. Ir to reikia mokintis mums dabar visą likusią gyvenimą, nes mus niekas to nemokino. Mums žadėjo. Nu, toks yra anekdotas. Sako, gavau diplomą, tai aš jau dabar bedarbis. Nors vakar dar buvau studentas.
Dabar tokia realybė. Studentai, parašykite, ką ne taip. Nu taip, aišku, jūs super. Nu super, tai aišku, laukia geros įmonės. Aš čia taip supaprastinu tą tokį jumoras jodas galbūt. Yra geri studentai, jų laukia, įmonės ieško gerų darbuotojų, gerų žmonių, ieško ir laukia iš kart, ne, net praktiką leidžia atlikti savo įmonėse, ne, geriem, gabiem, gabiem, tai yra, kurie stengiasi, kurie suvokia realybę geriau negu kiti. Bet iš esmės, ir todėl labai svarbu mokintis iš žmonių, kurie realūs, jie atviri, jie pasakoja, kaip gyvena, jie eina ten, kur nori, demonstruoja gerus rezultatus ir pasiekimus. Iš tokių žmonių gali mokintis va, tos realybės suvokimų. Jie suvokia ją nu, geriau už tos, kurie dar nėra pasiekę tai. Va čia yra atsikratyti visų akinių, iliuzijų ir taip toliau. Nekalbu svajonių. Svajot reikia, svajonės veda mūsų priekį. Bet va, tos iliuzijos, kai tu prisigalvoji, jo, kad mes prisigalvojom, prisikūrėm, kad kažkas tai kažkas mumis pasirūpins, kažkas va, toks fainas ir jis geras, aš taip va, jums pasitikiu ar dar daugybę dalykų. Tai niekaip nesusiję su realybė. Žmonės skirtingi, projektai keičiasi, rinkos irgi taip pat, konkurencija, nu daugybė dalykų. Ir vat aš labai stipriai su to dirbu, stengiuosi, dirbu tą prasme, nu, vidumį suvokinėju tą realybę, kas yra kas, kad žmonės skiriasi, kad rinkos ten dėsniai, rinkos procesai, verslo kūrimo, projektų, žmonės, žmogaus raida, jo, net ir suaugusio žmogaus, per kiek žmogus gali išmokti, per kiek žmogus gali išaugti, per kiek žmogus gali užsidirbti vienai per kitaip ir taip toliau, taip toliau. Tai ko daugiau tai suvoki, ko daugiau tą supranti, to tu gali tą valdyti. Jeigu valdai, nu esi garantuotas rezultato. Praktiškai garantuotas rezultato. Tave nelabai kas gali pajudinti. Ir čia yra wow. Ir aišku, iš ko mokintis pačiam, iš realių žmonių, pačiam nu, mokintis ir eiti į va tokios, kaip rytoj bus, mentorius diena, kur tai realių žmonės pasidalins tai, kas veikia, išbandyta metų eigoje. Taigi, labai norėčiau, kad jūs visi irgi įrašytumėte kalendorių, pas save, kasdieninį kalendorių, ne, kad jūs stengitės kasdieną vis daugiau suprastą realybę, ne tą realų pasaulį, pamatyti visų daiktų esmę, kiek taip galite, ne, stengtis matyti ir nuiminėti visus rožinius akinius, visas iliuzijas, nes tai atvers pradžiai jums, aišku, sudėtingesnį pasaulį, sudėtingesnį, jis nebus toks susitikėjęs, jis nebus toks, koks jūs, jo, kokiu turėt lūkesčių, jis bus kitoks, jį reikės priimti kitokį, jums matyti kitokį, bet tai laikui bėgant jums duos neįtikėtinus rezultatus. Tai vat su tokiu trumpu laivu tikiuosi privačiau gerąją prasme jūs pamastyti apie tai, naudokitės, pasidalinkite būtinai su savo draugais Facebook'e ar YouTube'e, paspauskite like, jeigu patiko ir rytoj laukiu visų, būsiu pats gyvai, galėsit užduoti klausimą, be abejo online'u ir bus labai geras pusdienis. Tikrai gausiu daug insightų, naujos informacijos, bus labai nustabūs žmonės, lektoriai, tai kad kviečiu ateiti, nes nu, daugiau to nepasikartos, mes kas mėnesį kviečiam vis naujus lektorius, pačius geriausius Lietuvoje, tai kad pirmin, nuoroda čia, dar kartą ją pridėsiu. Ačiū, gero vakaro visiems, iki. Opa.